Gerai, šiandien mūsų laukia labai svarbi ir labai gera diena. Taip? Tai dabar mes pradėsim, po truputį sureguliuosim šviesas, projekcijas ir visi iš eilės praeis. Žiūrėk, nesimarėk, nes mes turime sureguliuoti mikrofonus. Gali normaliai kalbėti. Tekstą, frazę vieną pasakyti. Į karą susikaukė ir sutelk visas jėgas į šį skrydį. Mes sėgi šį uždavį skrydį per aplanką vandenyną įvykdyti. Kas bus, jeigu vieną dieną? Ir vėl to Karai, būtinai ir tau, mano sūnau, reikia prisidėti prie bendro darbo. Aš tapsiu pirmuoju lietuviu perskridusiu Atlantą ir niekas manęs nesustabdys. Jaunoji Lietuva, tavo dvasia įkvėpti, mes stengiame šį uždavį. Skrydį per Atlanto vandenyną įvykdyti. Vos aukščiau! Į karą turės skrist žemiau!